Labas vakaras visiems Vilniaus krepšinio lygos bičiuliams, sveikinuosi su jumis saugiai iš VKL būstinės per atstumą, kaip dabar to reikalauja visi mūsų sveikatos organai. Tikiuosi, kad jūs visi sveiki ir nusiteikę gerai ir jau pasiruošę artėjančioms kovoms. Visiems virusams tikrai duosim į kaulus ir nebejoju, kad kiekvienas iš jūsų taip pat pasiruošęs tai padaryti kuo sėkmingiausiai. Šiandien mūsų misija yra tokia, jog ištrauksime mūsų lygos burtus, pristatysim varžybų sistemas ir supažindinsim su komandom, kurios dalyvaus mūsų čempionate. Jau smalsiausiai galėjot ir susipažinti su tam tikromis komandomis, kurios buvo paskelbtos kaip dalyvės, tačiau na, visgi situacija dabar yra labai permaininga ir netgi galiu pasakyti, kad paskutinis pakeitimas įvyko likus 4 minutėms iki mūsų transliacijos pradžios, taigi viskas vyksta ekspromptu ir tikrai galit neabejot, kad čia nėra kažkas tai surežisuota. Tiesiog prisitaikom prie esamos situacijos ir būtinai norim, kad visi suspėtumėte ir galėtumėte dalyvauti ten, kur labiausiai ir pageidaujate. Taigi aš pradėsiu pristatinėti po truputį, kol jūs renkatės prie savo kompiuterio ekranų arba žiūrite per telefoną, pristatinėti mūsų lygas. Šiemet nusprendėme jų padaryti dar daugiau, tai yra jeigu pernai buvo 7 pajėgumo divizionai, šiemet jų bus net 8, tai yra pagrindinis Vilniaus krepšinio lygos čempionatas. 8 lygos ir įspūdingas komandų skaičius. 156 kolektyvai, na ir dar šiemet naujai startuojantį visiškai kvepiantį naujieną, tai yra moksleivių U14 Lietuvos jaunimo krepšinio lyga, kuris savo dvikovas pradės jau kitą savaitgalį. Apie ją galėsite pasiskaityti taip pat mūsų puslapyje internete vkl.lt. Kartu su jais tai yra naujas čempionato rekordas visų laikų, naujas rekordas Vilniuje. Labai dėkojame už tai ne tik tai mūsų pagrindiniam šio sezono partneriui, tai yra Švietimo ir Mokslo ministerijai, tačiau žinoma ir jums, kad nepabūgote to baubo, kuris na, mus šiek tiek persekioja, bet mes, kaip ir sakiau, jam parodysim vietą ir tai geriausiai padarysim krepšinio aikšteliai. Žinoma, norėčiau labai paprašyti, kad visi būtumėt atsakingi ir kiek tai yra įmanoma, prisižiūrėti ir saugoti vieni kitus, nuo to tikrai daug kas šiemet ir priklausys. Pradėkime nuo stipriausios lygos, tai yra lyga, kurioje deleguosime 9 komandas, čia jokių burtų traukti nereikės, kadangi kolektyvai aiškus, varžybų sistema yra kaip ir suprantama, tai yra 9 komandos, jos sužaidžia 2 ratus, namų svečių sistema, tai yra po 16 rungtynių ir tuomet į play-offus patenka 8 geriausios, tai yra viena vienintelė dėja, tačiau lieka už borto. Ir play-offuose ketvirtinė dėl patekimo į Final Four šiemet šiokia tokia naujovė. Pirmoje lygoje bus kovojama ne iš plius minus taškų skirtumo, o bus žaidžiama į seriją iki 2 pergalių. Na, o čia dalyvauja tokios komandos, tai yra Ridikas, Taurus, Labas Pasaulį, LT, Vytenio Graštai, Olex, Aktyvi Veikla, Ana Meša, VPP ir 2Gen. Šios komandos šiemet neabejotinai turėtų būti pačios stipriausios mūsų lygoje. Ar taip ir bus, pamatysime greičiausiai jau tik tai pavasarį. Žiūrėkime toliau. Tai yra antroji lyga ir ten turėsim 14 dalyvių. Čia jau reiks burtų, trauksime burtus į 2 grupes, kai prieisim prie šios lygos, aš tada ir smulkiau pašnekėsiu apie ją. Trečioje lygoje bus 20 kolektyvų. 21 kolektyvas rungtyniaus 4 divizione, 30 kolektyvų, tai yra gausiausias divizionas, bus 5. 6 lygoje 21 komanda, 7 21 komanda ir 20 komandų sąlyginai silpniausioje, tai yra 8 lygoje. Burtus trauksim šiek tiek nestandartiškai, kadangi, kaip ir sakiau, pasiruošti praktiškai buvo neįmanoma ir darysim taip, kad yra komandų sąrašas išvardintas pas mane štai čia lape. Aš tiesiog įvardinu komandos pavadinimą ir mes ištraukiame pogrupio numerį, į kurį ji keliauja. Tokiu būdu ir išsiaiškinsim visas komandas, kur reikės burtų. Nuo burtus pradėsim nuo tų, kurie savo lemiamas kovas dar tęsia ir nuo praeitų metų, tai yra Vilniaus krepšinio lygos taurės pusfinalio dalyviai, tai yra 4 kolektyvai, dėja 2 iš jų mes čempionate jau šiemet nematysime, tačiau jie dar turi galimybę laimėti įspūdingo dydžio taurę, tikrai didesnė už šitą. Ir tai yra Telšiai, Pasvalys, Taurus bei Meridianas.
Štai dabar ir išsiaiškinsim, kurios iš šių komandų susitiks tarpusavyje. Vienos rungtynės, nugalėtojas keliauja į finalą. Pirma komanda, kurią aš įvardinu, jinai žaidžia rungtynės namuose, jeigu abi dvi ekipos nesutaria kitaip. Taigi namuose rungtyniaus Telšių komanda. Ir Telšių komanda taurės pusfinalį susitiks su štai šiuo klubu. Ir tai yra Meridianas. Na ir kita pora, jau aišku, kas ten tokie tarp dalyviai, tiesiog neaišku, kas rungtyniaus namuose. O namuose rungtyniaus Pasvalys ir jų varžovais bus ne kas kitas, o Taurus klubas. Taigi ištraukime taurės pusfinalio burtus, linkiu didžiausios sėkmės visiems keturiems dalyviams. Su jumis susisieks mūsų tvarkaraščio sudarinėtojas ir informuos, kaipgi jūs ir kada galėsite sužaisti tas rungtynes. Labai norėčiau taurę įteikti dar iki pagrindinių šių metų švenčių, nes šiemet visų Vilniaus krepšinio lygos bičiulių laukia visiškai nemokamas turnyras, tai yra VKL taurė, kur jūs dalyvausite nemokėdami nei cento. Tai yra mūsų ir mūsų bičiulių švietimo ir mokslo ministerijos dovana specialiai jums. Ir šioje taurėje, tiek didžioje, tiek mažoje, jinai bus skirstoma taip, rungtyniaus visos mūsų čempionato dalyvės. Įdomu tai, jog ten bus galima laimėti nuolaidas kitų metų čempionatui, kas taip pat yra labai svarbu, organizuojant kitų metų komandos biudžetą. Na, o kad pajėgumai nebūtų tokie skirtingi, tai dėl didžiosios taurės kausis pirmos, ketvirtos lygos dalyviai, penktos, aštuntos lygos dalyviai kausis dėl mažosios taurės. Nuolaidos tikrai bus to vertos, taigi būkit užtikrinti, jog kiekvienos rungtynės ten bus labai ir labai svarbios. Na, o dabar pereikime galbūt jau prie mūsų kitų lygų, kur reikės ir traukti burtus. Aš dar pasikartosiu apie pirmą lygą, galbūt ne visi dar buvo susirinkę prie savo ekranų. Taigi, pirmoji lyga, 9 komandos, tai yra Ridikas, Taurus, Labas Pasaulį LT, Vytenio Graštai, Olex, Aktyvi veikla, Ana Meša, VPP ir Tugen. Dviejų ratų sistema, namai svečiai ir į play-offus patenka 8 iš 9 geriausių komandų. Žaidžiama serija iki 2 pergalių, viskas pabaigiama Final Four varžybose. Kaip ir aišku, kaip ir komandos gali keltis savo uždavinius, na, o sudėtis galėsite peržiūrėtis šią savaitę jau artimiausių metų. Mes pereikime prie kitos lygos, kur jau reiks traukti burtus, ir tai yra antroji lyga. Aš iš karto šios lygos kamuoliukus suberiu į burtų traukimo indą. Tai kai kurios ir pabėgo. Mano kolega dabar pasistengs nepakliūti į ekraną ir man paduoti šios kamuoliukus. Ačiū labai. Ir čia mes iš viso turim, dar kartą dabar įsitikinsiu, kad tikrai ne vieną nebūčiau pametęs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 0, 12, 13, 14. Visi 14 dalyvių, taigi antroji lyga, 14 komandų ir dabar pristatau šios lygos varžybų sistemą. Jinai bus labai įdomi, kadangi galima bus iš karto kautis dėl kelialapių play-offus, na ir kam netai pasiseks, galima bus tą situaciją pataisyti bottom grupės turnyre. Taigi du pogrupiai po 7 komandas, jos sužaidžia 2 ratus, tai yra iš viso po 12 rungtynių. Visi pirmo etapo rezultatai skaičiuojasi tolyn ir tuomet antrajame etape 6 geriausios komandos sudarys top grupę ir kausis dėl geriausių startinių pozicijų prieš play-offus top grupėje ir iš karto jau pateks į atkrintamąsias. Likusios 8 dalyvės kausis dėl likusių 2, dėja tik tai kelialapių, ir čia išsiaiškins, na, kasgi bus tie laimingieji, o kas liks už borto. Taigi šioje lygoje dalyvaus mano dabar paminėtos komandos. Tai yra Naujininkų kiemas, BC Burokėliai, BC Tarzanai, BC Vendeta, BC versus Tirola, Kreptors, Melingos keliai, BC Lit, SK Skaidiškės, Sporto ir sveikatingumo asociacija, BC United Transline, Krituliai ir Devynetai. Na, o burtus, kaip ir minėjau, trauksim ne pagal komandų pavadinimus, o tiesiog aš paminiu komandą ir ištraukiu pogrupį, kuriame ji žais. Stengiamės labai atidžiai vertinti komandų pajėgumus, todėl kažkokių skirstimų pagal skirstytas ir neskirstytas komandas šį kartą nedarysim. Tai bus tik dar įdomiau, nes galės sukristi bet kokie burtai. Taigi, pirmoji komanda, kurios pogrupio numerį aš ištrauksiu, tai yra Naujininkų kiemas.
ir Naujininkų kiemo komanda keliaus į pogrupį numeris 2. BC Burokėliai. BC Burokėlių komandą mes matysime antroje lygoje, pirmame pogrupyje. Kita sąraše yra BC Tarzanų komanda, puikiai pasirodžiusi vasarą ir labai norinti gerų kovų pagrindiniam čempionate. Tarzanai keliaus į antrąjį pogrupį. BC Vendeta, visados nebijantis stipriausių varžovų, šį kartą atsidurs taip pat antroje grupėje. BC Versus. Šiemet komandos paraiška atrodo tikrai solidžiai ir reikia tikėtis, kad ir rezultatai bus labai solidus. Na, o komandą šį kartą mes deleguosime į pirmąjį pogrupį. Tirola. Ilgamečiai mūsų bičiuliai. Denisai linkėjimai, jeigu žiūri. Tau ištrauksiu tikrai patį geriausią trečią pogrupį su vienintelė komanda. O jeigu rimčiau, tai Tirola žais antroje grupėje. Kreptors. Dar viena komanda, kuri užgimė praktiškai, na, pavadinkim taip, ant šlovingosios Žiemgalos pelenų. Tikime, žinoma, kad Žiemgalos sugrįš į mūsų čempionatus. Na, o tie žaidėjai, kurie perėjo iš šios komandos į Kreptorsus, galės savo rezultatus pademonstruoti antrame pogrupyje. Belingos keliai. Pernai trečioje lygoje kėlė aukščiausios prabos taurę. Antroje lygoje rungtyniaus pirmame pogrupyje. BC Lit komanda keliauja į pirmąjį pogrupį. SK Skaidiškis. Taip pat šlovinga praeitį turinti komanda žais pogrupėje numeris 1. Mūsų čempionato debiutantai sporto ir sveikatingumo asociacijos klubas antroje lygoje rungtyniaus pirmame pogrupėje. BC United Transline. Šį kartą burtai šiai komandai nulėmė pirmąjį pogrupį. Na ir liko dvi komandos, jau matyt nekantriausi žinot, kokia situacija su šiomis komandomis, tačiau įsitikinkim, kad taip yra iš tikrųjų. Krituliai. Krituliai keliauja į pogrupį numeris 2. Ir komanda pavadinimu devynetai. Mūsų čempionato debiutantai taip pat, kaip ir turėjo būti, keliauja į pogrupį 2. Taigi antros lygos burtai mesti ir galiu pasakyti, kad antroje lygoje pirmame pogrupyje rungtyniaus BC Burokėliai, BC Versus, Melingos keliai, BC Lit, SK Skaidiškės, Sporto ir sveikatingumo asociacija bei BC United Transline. Antrame pogrupyje žais Naujininkų kiemas, BC Tarzanai, BC Vendeta, Tirola, Kreptors, Krituliai ir devynetai. Dar kartą priminsiu sistemą varžybų, tai yra pirmas etapas, du ratai namuose ir svečiuose, tuomet po 12 rungtynių rezultatus visus braukiam velniop ir judame prie top ir bottom varžybų. Top grupėje 6 komandos, bottom 8, top grupės dalyvės jau iš karto patenka į playoffus, tai yra, jeigu po grupėje savo užėmėt vieną iš pirmų 3 vietų, jūs jau turėsit kelialapį į playoffus kišenėje. Na, o iš bottom grupės pateks likusios dvi komandos, tai yra savo sakykime taip, pogrupio pirmoji ir antroji pozicija. Štai taip, mes keliaukime dabar šiek tiek žemiau, tai yra prie trečiosios lygos, ir trečioje lygoje šiemet turėsime 20 šaunių kolektyvų, štai jų burtų indėlius aš taip pat superiu, šiek tiek pamaišau. Ir visų pirma įvardinsiu komandas, kurios gi trečioje lygoje šiemet ir dalyvaus. Tai mūsų Elektrėnų bičiuliai SK Kentauras Kietaviškių autocentras, taip pat Meridianas,
VKVVV krepšinis pro, Labas pasaulio LT antroji komanda, dar vieni debiutantai Širvintų briedis, Lietuvos medikų krepšinio asociacija, PIS antroji komanda, VKVVV imperialstone.com, BC salininkai, krepšinio klubas Kuršėnai, Dagos, krepšinio klubas Viesulas, BC kibirai, Vilma, Sportland, Komfakas, BC šalčininkai, Tirola basketball, Safety Style ir Žalgiris 1-4-10. 20 komandų ir dabar apie varžybų sistemą. Komandas išskirsisim į du pogrupius, tai yra į pogrupį numeris 1 ir į pogrupį numeris 2. Ten ekipo žaidžia du ratus, tai iš viso po 18 rungtynių, atrodo viskas suprantama ir aišku, iš 10 komandų į atkrintamąsias varžybas patenka po 8 geriausius klubus. Ir tuo met atkrintamosios varžybos skaičiuojant plius ir minus taškų skirtumą. Taigi įdomus sezonas laukia trečiosios lygos komandų, o trauksime lygiai tokiu pat principu, kaip ir darėme prieš tai su antra lyga. Tai yra aš įvardinu komandą ir tuomet ištraukiu kamuoliuką su pogrupio numeriu, kuriame ši komanda ir rungtyniaus. Taigi labai gal nelaukime ir pradėkime su mūsų trečiaja lyga ir komanda SK Kentauras Kietaviškių auto centras. Ši komanda trečioje lygoje rungtyniaus pogrupyje numeris 2. Meridiano komanda, kuri dar pratęs ir kovą dėl taurės, trečioje lygoje žais su Elektrėnų komanda taip pat antrajame pogrupyje. VVV krepšinis pro komanda taip pat papildo antrojo pogrupio komandų gretas. Na, gal dabar jau sužinosime pirmą dalyvę iš pirmojo pogrupio. Tai yra Labas pasaulį LT antroji komanda ir jie keliauja tikrai taip. Į pogrupį numeris 1. Kita komanda, kurios grupę aiškinsimės, yra Širvintų briedžio ekipa. Ir šis klubas keliauja į pogrupį numeris 1. Lietuvos medikų krepšinio asociacijos komanda bus deleguojama trečioje lygoje į antrąjį pogrupį. PIS antroji komanda žais grupėje numeris 2. www.imperialstone.com klubas rungtyniaus grupėje numeris 2. BC salininkų komanda šį kartą žais pirmojoje grupėje. Krepšinio klubas Kuršėnai. Kuršiniškai, nu. Atsiųskit man paraišką. Pogrupis numeris 2. Dagos klubas. Keliauja į pogrupį numeris 1. Krepšinio klubas Viesulas. Žais trečioje lygoje, grupėje, pavadinimu numeris 1. BC kibirai. Grįžta į krepšinio aikštelę su trenksmu ir tą bandys padaryti grupėje numeris 2. Vilma. Pernai kėlusi taip pat nugalėtojų taurę. Šiemet vienu laikteliu aukščiau. Ir rungtyniaus antrame pogrupyje. Dar vieni čempionato debiutantai – Sportland komanda. Ir juos šį kart mano ranka deleguoja į pogrupį numeris 1. Komfakas. Pogrupis numeris 1.
Dar viena komanda iš užmiesčio, BC Šalčininkai. Ir jie žais viename pogrupyje kartu su kita užmiesčio komanda. Ir tai yra, tuoj pasitikslinsiu, su Širvintų Briedžio komanda. Šalčininkai keliauja į pogrupį numeris vienas. Taigi Šalčininkų ir Širvintiškių laukia viena išvyka tokia visai tolima, 50 km iki Vilniaus ir dar 50 už Vilniaus. Tai galima visai šaunų vakarėlį pasidaryti, ar ne, po pergalės. Tirola basketball. Tirola basketball. Žais grupėje numeris vienas. Taip pat dvi komandos. Pirmoji iš jų Safety Style. Ir jinai keliauja į grupę numeris vienas. Ir dar viena tituluota dalyvė. Trečioje lygoje Žalgiris 1-4-10. Jau greičiausiai aktyviausiai ir žino, kurioje grupėje jinai bus. Niekam nepaslaptis, kad jinai žais antroje grupėje. Aš paprašysiu mano kolegos sudėti numeriukus į vietą. Tuo tarpu aš pakartosiu trečiosios lygos burtų rezultatus. Na, o jie yra tokie. Pirmajame pogrupėje, trečioje lygoje, žais Labas Pasaulį LT antroji komanda, Širvintų Briedis, BC Salininkai, Dagos, Krepšinio klubas Viesulas, Sportland, Konfakas, BC Šalčininkai, Tirola Basketball ir Safety Style. Antrajame pogrupyje Elektrėnų Kentauras Kietaviškių autocentras, Meridianas, VK www.krepšinis.pro, Lietuvos medikų krepšinio asociacija, PIS antroji komanda, VK www.imperialstone.com, krepšinio klubas Kuršėnai, BC Kibirai, Vilma ir Žalgiris 1-4-10. Kartu priminsiu dar ir varžybų sistemą trečiajai lygai, taigi du pogrupiai, pirmas ir antras, arba A ir B, kaip pavadinsi, taip nepagadinsi. Ir čia mes turėsime po 10 komandų. Jos sužaidžia sistemą namai ir išvyka. Ir tuomet kiekvienai komandai sužaidus po 18 rungtynių į atkrintamąsias varžybas patenka 1-8 vietas užėmusios komandos. Jos play-offose žaidžia tokia tvarka. A pogrupio pirmoji vieta su B pogrupio 8-ąją. Tai yra iš skirtingų pogrupių komandos maišosi tarpusavį ir taip toliau ir panašiai. Ir čia yra žaidžiamos dvejos rungtynės iš taškų skirtumų. Dabar šiek tiek peršoksime per lygas, tam, kad būtų patogiau ištraukti, ir pereisim prie paties silpniausio diviziono, kuriame kausis taip pat 20 komandų. Sistema bus analogiška prieš tai mano minėtai. Du pogrupiai po 10 kolektyvų, namai ir svečiai, dvejos rungtynės, tai yra po 18 rungtynių, ir į atkrintamąsias keliauja po 8 geriausias komandas. Play-off etape 16 klubų, na, o play-offose žaidžiama iš taškų skirtumo. A pogrupio pirmoji vieta žais su B8, A pogrupio antroji su B7 ir taip toliau ir panašiai. Aš įvardinsiu visas 20 komandų iš 8 lygos. Ir tai yra VKCO2, FOFAN, Vilnius Miami, krepšinio klubas Kulkos, Autokumpu Stainless, Džentelmenai, VK Liejam, Hearts Team, BC ir Sana 2, BC Bidarbiai 2, VK Bachtakor, BC Mickūnai, G Team, VK Vakaras, VK Good Boys, VK Bad Boys, VK Gal Susirinksim, VK Antakiai, VK Kuvaldos ir VK Z Score. Tai yra 20 komandų, kurios rungtyniaus 8 lygoje. Ir aš suveriu 8 lygos burtų kamoliukus. Ir vėlgi aiškinsimės tą pačią tvarką, kaip ir kitose lygose. Tai yra, aš paminiu komandą ir ištraukiu pogrupio numerį, į kurį ji keliauja. Taigi, pirmoji iš tokių komandų bus VKCO2. Ir CO2 klubas keliaus į pirmąjį pogrupį. FOFAN komanda, beje, čia yra kitas klubas, negu anksčiau būdavo FOFAN, taip nesumaišykit, tai yra nauja komanda, ir jinai atidaro antrojo pogrupio dalyvių gretas. Taigi FOFAN rungtyniaus pogrupyje numeris 2. Vilnius Miami komanda,
jie keliauja į pirmąjį pogrupį. Kita komanda, kurios dabar pogrupį išsiaiškinsim, tai bus krepšinio klubas Kulko. Ir šie vyrukai keliaus į pogrupį numeris 2. Kol kas labai gražiai viskas išsiskirsto į skirtingus pogrupius. Žiūrėsim, ar ir toliau tokia tendencija išliks. Autokumpų Stainless klubas, dar vieni debiutantai mūsų lygos. Sveikinam prisijungus. Ir pasitiksim jūs pirmajame 8 lygos pogrupyje. Džentelmenai. Komanda nieko bendro neturinti su sėkmės džentelmenais. Taigi džentelmenai keliauja 8 lygoje. Labai nenori atsidaryti, bet visgi keliauja į pogrupį numeris 1. VK Lieja. VK Lieja. 8 lygoje sezoną pradės grupėje numeris 2. Harceriai. Harce Team. Likusią pavadinimo dalį šiemet komanda panaikino, dėl suprantamų matyti visiems priežasčių. Pernai vadinosi jie Harce Team Corona. Matyti šiemet vyrukai to pavadinimo jau nebenori turėti. Taigi Harcerių komanda 8 lygoje rungtyniaus pirmame pogrupyje. Mes judame prie dar vienos komandos 8 lygoje, ir tai yra BC ir Sanos dubleriai arba antroji komanda. Ir jai mes priskirsime pogrupį numeris 1. Bus labai įdomus derbis, tarp kitko, ir Sanadu, ir Harce Team. Jau dabar matau ten principinę dvikovą Vilniaus, sakykime taip, rajono priemiesčio apskrities. BC Bidarbiai, antroji komanda, 8 lygoje žais pogrupyje numeris 2. Šlovingasis Bachtakor pavadinimas kartu su Vilniaus krepšinio klubu grįžta į 8 lygą. Linkėjimai Vytenui ir specialiai jam pogrupis numeris 1. Dar viena komanda iš netolimo Vilniaus priemiesčio, tai BC Mickūnai, būtų labai įdomu, jeigu dabar ištraukčiau pirmą pogrupį, ar taip bus. BC Mickūnai rungtyniaus. Tikrai taip. Pirmame pogrupyje. Štai toks trigubas derbis. Mickūnai, Harce Team ir BC ir Sanadu. Šaunu. Dar viena komanda iš 8 lygos, G Team. Jie keliauja į pogrupį numeris 2. Taigi G Team vyrukai žais antrame pogrupyje. VK Vakaras komanda. Jų pogrupis 8 lygoje yra pažymėtas numeriuku 2. VK Good Boys. Geriečiams šį kartą burtai lėmė antrąjį pogrupį. Kaip bus su blogiečiais, VK Bad Boys. Bad Boys keliauja taip pat į antrąjį pogrupį. Na, vat ir išsiaiškinsim, kurie ten yra geriečiai, o kurie mėgsta truputį ir išdykauti. VK gal susirinksim komandą. Jinai keliaus į pogrupį numeris 2. VK Antakių klubas žais taip pat pogrupėje numeris 2. Na ir greičiausiai jau vėl likusios dvi komandos ir jų atstovai jau gali nuspėti, kur jie pateko. Ar tai bus iš tikrųjų, žiūrim. VK Kuvaldos žais pirmame pogrupėje. Ir VK Z Score komanda
rungtyniaus taip pat pirmame pogrupyje. Štai ir ištraukti 8 lygos burtai. Dabar pakartosiu komandas, kurios pateko į kokį pogrupį. Taigi, pirmasis pogrupis 8 lygoje. VKCO2, Vilnius Miami, Autokumpu Stainless, Džentelmenai, Hats Team, BC Irsana 2, VK Baktakor, BC Mickūnai, VK Kuvaldos ir VK Z Score. Antrasis pogrupis. Fofan, krepšinio klubas Kulkos, VK Liejam, BC Bidarbiai 2, G Team, VK Vakaras, VK Good Boys, VK Bad Boys, VK Gal susirinksim ir VK Antakiai. Priminsiu dar sistemą 8 lygoje, tai yra 2 pogrupiai po 10 komandų, 2 ratų sistema, namai ir išvyka. Sužaidžiat šį etapą ir tuomet kolega labai nori iš manęs atimti tos kamuoliukus, niekaip aš jam neduosiu. Ir tuomet patenka į atkrintamąsias varžybas 16 geriausių komandų. Ten žaidžia A pogrupio pirmoji vieta su B 8, A pogrupio antroji su B 7 ir taip toliau ir panašiai, skaičiuojant plus minus taškų skirtumą. Na, o dabar mes pereisim prie kitos lygos. Tai yra pagal mūsų eiliškumą, kad būtų patogiau traukti, tai būtų 4 lyga. Dabar aš jau kolegai šios kamuoliukus atiduosiu, o pats paimsiu štai šiuos, kurie yra paruošti specialiai 4 lygai. Sudarė mūsų burtų lygą. Pamaišiau ir dabar pristatysiu varžybų sistemą. Taigi, 4 lygoje rungtyniaus 21 kolektyvas ir varžybų sistema bus tokia. 3 pogrupiai po 7 komandas. Pirmame etape bus žaidžiamos tik 6 rungtynės, tai yra vienas ratas. Ir tuomet komandos patenka į top 10 ir bottom 11 etapus. Ten žaidžia dar vieną ratą. Pirmojo etapo rezultatai yra įskaičiuojami. Ir tuomet 10 geriausių jau iš karto patenka į play-offus, tiesiog aiškinasi, kas užims geresnę startinę poziciją. Na, iš bottom grupės 11 ekipų 6 taip pat prisijungs prie likusių 10 klubų ir dalyvaus atkrintamosiose varžybose. Na, o tuomet, žinoma, 1-16, 2-15, 3-14 pagal reitingą ir skaičiuojant taškų skirtumą. 3 pogrupiai, taigi reiškia, kad čia jau gali būti skaičiukai 1, 2 ir 3. Ir nuo to tik tai įdomiau. Aš įvardinsiu komandas, visas 21 klubą, kurie būtent 4 lygoje ir rungtyniaus. Tai yra Intersurgical pietų krepšinio lyga, Suderbė Team, BC Rudamina, Perkūno Oželiai, Joniškio Baldai, New Yorkas, krepšinio klubas Trakų Kalnas, Phoenix, Baudų Bauda, BC Rytas Fans, Kava Kare, Trakų Kūno kultūros sporto centras, Marijampolis, BC Bedugnė, Draudimas LT, United Sharks, Litresta, VK Vilnius LT, Vilko Brolyja, Thug Life ir BC ir Sana. Taigi, šias komandas mes išskirsisim po 3 skirtingus pogrupius, vėlgi tą pačią sistemą, kaip tai darydavau kitose lygose. Dabar trauksime pirmosios iš komandų, tai yra Intersurgical pietų krepšinio lygos komandos pogrupio numerį. Ir jisai yra numeris 2. Taigi, Pabradiškiai keliauja 4 lygoje į 2 pogrupį. Suderbė Team. Suderbė Team atidaro 1 pogrupio dalyvių gretas. Judame prie BC Rudaminos klubo. BC Rudamina 4 lygoje. Pirmame etape žais pogrupėje numeris 2. Perkūno Oželiai. Jiems burtai lemia čempionatą pradėti pogrupėje numeris 3. Ir ten jie kol kas yra pirmasis iš klubų. Žiūrėsim, kas dar prisijungs jiems į kompaniją. Joniškio Baldai. 4 lygoje žais pogrupyje, kurio numeris yra vienetas.
New York'as. Dar vieni debiutantai, tiesiai Saulėtekio linkėjimai jums. Ir New York'o vyrukai žais po grupėje numeris vienas. Krepšinio klubas Trakų Kalnas. Ketvirtoje lygoje kausis grupėje, kurios numeriukas yra 2. Phoenix komanda ketvirtoje lygoje prisijungs prie antrojo pogrupio dalyvių gretų. Baudų bauda. Ši komanda ketvirtoje lygoje žais pogrupyje numeris 3. Superkūnų žaliais turėtų būti labai karšta dvikova. BC Rytas fans. Dar vieni nauji veidai mūsų dalyvių gretose. Ir jie taip pat prisijungia prie pogrupio numeris 3. Ką vakare? Juos deleguosime. Į grupę numeris 2. Na, o dabar kas norit kibinų? Aš tai visai norėčiau. Ir mielai nuvažiuočiau į Trakus sužaistų KPS komandą, kuri ketvirtoje lygoje žais po grupėje numeris 3. Marijampolis. Marijampolis keliauja į grupę numeris 3. BC Bedugnė ir linkėjimai Nemenčiniai. Jūs burtai šį kartą pirmam bendžiau etapui nukreips į grupę numeris 2. Draudimas.lt klubas ketvirtoje lygoje kausis po grupėje numeris 1. United Sharks. Taip pat po grupės numeris 1 ir turėtų būti labai įdomi dvikova su draudimo vyrais. Liko dar 5 komandos ir 5 kamoliukai, taigi Litresta. Dar vieni ištikimi mūsų dalyviai. Ir Litresta keliauja į pogrupį numeris 3. vkvilnius.lt. Vilko brolyje keliaus ketvirtoje grupėje tiesiai į pogrupį numeris 1. Dar 2 komandos, pirmoji iš jų tai yra Fag Life ir Fag Life'ai keliauja ketvirtoje lygoje į grupę numeris 3. Taip pat galėsit važiuoti paragauti kibinų, jeigu žinoma toks noras bus. Na ir BC ir Sanas komanda ketvirtoje lygoje keliauja į pogrupį numeris 1. Taigi ketvirtos lygos burtas mestas ir aš dabar pakartosiu rezultatus. Ketvirtoji lyga ir pogrupis numeris 1. Sudervė Team, Joniškio Baldai, New York'as, Draudimas LT, United Sharks, Vilko brolyje, BC ir Sana. Pogrupis numeris 2. Intersurgical Pietų krepšinio lyga, BC Rudamina. Krepšinio klubas Trakų Kalnas, Phoenix, K vakare, BC Bedugnė ir vkvilnius.lt. Na ir pogrupis numeris 3. Perkūno Oželiai, Baudų bauda, BC Rytas Fans, Trakų KKSC, Marijampolis, Litresta ir Fag Life.
Primenu dar ketvirtosios lygos varžybų sistemą. Trys pogrupiai, po septynias komandas, pirmajame etape vieno rato sistema. Ir sužaidus šešias rungtynės, 10 geriausių komandų, tai yra pirmos trys vietos ir geriausia ketvirtoji pozicija, keliauja į top grupę, na, o likusios 11 ekipų keliauja į bottom grupę. Pirmojo etapo rezultatai įsiskaičiuoja ir tuomet komandos rungtyniauja naujose grupėse taip pat vieno rato sistema ir į atkrintamasis patenka visos top 10 komandų ir iš bottom grupės šešios geriausios. Playoffuose žaidžiama iš taškų skirtumo pagal reitingą 1.16, 2.15, 3.14 ir taip toliau ir panašiai. Judėkime toliau, vėlgi ne pagal eiliškumą, o judėkime pagal tai, kad mums tiesiog būtų patogiau ištraukti burtus. Prie šeštosios lygos ir čia taip pat 21 komanda. Pamaišysiu šiek tiek vėl komunikus. Sistema visiškai identiška prieš tai minėtai, tai yra trys pogrupiai, pirmas etapas po šešias rungtynės ir pirmos trys vietos keliauja į top grupę ir geriausia ketvirta vieta taip pat į top grupę, na, likusios 11 į bot. Pintamosiuose 1.16, 2.15, 3.14 ir taip toliau ir panašiai. Na, o šeštoje lygoje žais šios mano išvardintos dabar komandos. BC Vilnius, VK www.lingės.lt, VK Žaibai, Kavarskas, Kardinolai, Admodum, BC Vikingai, Vilniaus krepšinio mokyklos trenerių kolektyvas, BC Supleo, Hawk Flowers, Northside, Bebrusai, Oaks, BC Bidarbiai, pagrindinė komanda, Vilniaus Zarasų Feminizmas, MKČ, Western Union, Vilko brolija 2, Pabradės Atlantika, VK Ozas ir Sensorita. Burtus vėlgi trauksim tuo pačiu principu, tai yra aš įvardinu komandą ir tuomet žiūrim, į kurį pogrupį jinai keliauja. Taigi pirmoji iš tokių bus BC Vilniaus komanda ir jinai keliaus štai į šio indelio grupę ir tai yra grupė numeris vienas. vk.lingės.lt Šis klubas žais pogrupyje numeris 3. VK Žaibai komanda rungtyniaus grupėje numeris 3. Kavarskas žais grupėje su numeriuku 2. Kardinolai šeštoje lygoje rungtyniaus pogrupyje numeris 3. Admodum klubas po šiokios tokios pertraukėlės grįžta į mūsų dalyvių gretas. Labai džiugu jūs vėl čia matyti. Ir jūs šį kartą mes pakviesim pirmajam etapui prisijungti prie grupės numeris 1. BC Vikingų pagrindinė komanda šeštoje lygoje žais grupėje numeris 3. VKM trenerių kolektyvas. Grupė numeris 2. BC Supleo klubas. Ir BC Supleo rungtyniaus grupėj numeris 1. Hawk Flowers. Grupė numeris 3. Dar viena nauja komanda, Northside pavadinimu. Ir jinai žais grupėje numeris 2. Pernai tikrai nesėkmingą sezoną turėjo Bebrusų komanda, tačiau tikiu, kad šiemet
vyrai atsigriebs su kauku šeštoje lygoje ir ją jie pradės rungtyniaudami po grupėje numeris vienas. Augs klubas. Taip pat gerokai nukraujavęs. Čempionatą šeštoje lygoje pradės grupėje su numeriku 3. BC Bedarbiai. Po grupės numeris 1. Dar vieni debiutantai su įdomiu pavadinimu Vilniaus Zarasų feminizmas. Kiek atsimenu, jauni vyrukai su dideliom ambicijom keliauja į pogrupį numeris 2. Mūsų ištikimi atstovai MKČ. Linkėjimai Čiurlionkiai. Pogrupis numeris 3. Western Union komanda taip pat žais šeštoje lygoje. Ir burtai jiems pirmajame etape lėmė pogrupį numeris 2. Vilko brolijos dubleriai. Šeštoje lygoje rungtyniaus pogrupį numeris 1. Pabradės Atlantikos komanda žais pogrupėje numeris 2. VK Ozo klubas rungtyniaus pirmajame pogrupėje. Ir paskutinė komanda, tai yra Sensorita šeštoje lygoje. Ir jos pogrupio numeriukas yra numeris 2. Taigi pakartosiu šeštosios lygos burtų rezultatus. Čia, kaip ir priminsiu dar kartą, sistema yra tokia. Po 7 komandas žaidžia pogrupėje pirmajame etape vieno rato sistema. Po 6 rungtynės sužaidžia, ar ne. Ir po to patenka geriausios 10 komandų į kitą etapą, tai yra į top grupę. Persinežnamos visus rezultatus į ten. Likusieji 11 klubų žaidžia apatinėje bottom grupėje, taip pat su visais persineštais rezultatais. Ir tuomet jau komandos kovoja dėl atkrintamųjų varžybų dar vieno rato sistema. Top 10 ekipų iš karto patenka į play-offus ir aiškinasi, kuri startinė pozicija jiems atiteks. Iš bottom grupės pateks 6 geriausios komandos. Atkrintamosiose pagal reitingą sustinka 1-16, 2-15, 3-14 ir taip toliau ir panašiai. Taigi, šeštosios lygos burtų rezultatai. Pirmasis pogrupis. BC Vilnius. Ad Modum. BC Supleo. Bebrusai. BC Bedarbiai. Vilko brolyje 2. VK Ozas. Antrasis pogrupis. Kavarskas. VKM trenerių kolektyvas. Novsite. Vilniaus Zarasų feminizmas. Western Union. Atlantika ir Sensorita. Na ir trečiasis šeštos lygos pogrupis. VK.vvlingės.lt. VK Žaibai. Kardinolai. BC Vikingai. Hawk Flowers. MKČ. Ir dar vieną komandą kažkur tai pamėčiau. Trečiosios lygos. Pakartosiu dar kartą trečios lygos komandas, gerai. Atsiprašau už klaidelę. VK www.lingės.lt, VK Žaibai, Kardinolai, BC Vikingai, Hawk Flowers, Oaks ir MKČ. Štai dabar viskas tvarkoje. 7 komandos ir čia. Mes judėkime dabar prie 7 lygos. Taip bus irgi patogiau, nes čia irgi lygiai tiek pat 21 komanda ir varžybų sistema visiškai analogiška prieš tai buvusiai. Net ir kamuoliukai yra paruošti. Sistemą, kad nepamirštumėt, tai yra pirmasis etapas, 3 pogrupiai nuo 1 iki 3 ir po 6 rungtynės.
komandos geriausios 10 keliauja į top grupę, atsineždamos taškus į antrąjį etapą. Bottom 11 taip pat taškus nešas į antrąjį etapą, į žemesnę grupę ir ten kaunasi dėl likusių 6 kelialapių. Top komandos 10 jau išsitikrina iš karto playoffus po pirmojo etapo. Taigi pirmos varžybos iš karto nuo rudens bus labai ir labai svarbios. Atkrintamosios varžybos 16 komandų pagal reitingą 1-16-2-15 ir taip toliau ir panašiai, plus minus taškų skirtumas, na ir čia nieko nenustebinsiu taip pasakydamas. Išvardinsiu visas komandas, kurios dalyvaus 7 lygoje prieš burtų traukimą. Taigi tai yra VK Experienced, aktyvi veikla 2, VK Peace Dubleriai Abitra Team, Oregonas VK Tobulėjimo akademija, krepšinio klubas išsibarstė, BC Vikingai 2, egzistenciniai klausimai, Šventas Gralis, Feratum, Meridianas 2, Nova Fala, Nemuno banga, krepšinio klubas, BC Vukai, dar vieni saulėtekiniai, linkėjimai ir jiems, BC One Two Ball, VK, VKSK, krepšinio klubas Viesulas 2, užgesę talentai, Žvėryno Žvėrys VK ir VK Eksperimentas. Štai šios komandos rungtyniaus 7 lygoje. Ir dabar vėlgi tuo pačiu principu traukiu burtus, tai yra pirmoji komanda VK Experienced ir jinai keliaus 7 lygoje štai į šį pogrupį. Ir tai yra pogrupis numeris 2. Aktyvi veikla 2. Taip pat iškart keliauja į antrąjį pogrupį. VK Pys dubleriai. Žais pogrupyje numeris 1. Abitra Team komanda rungtyniaus 7 lygoje pogrupyje su numeriuku 2. Komanda Oregonas 7 lygoje keliauja į grupę numeris 3. Jie ten yra pirmieji. Žiūrėsim, kas jiems į kompaniją. Galbūt VK Tobulėjimo akademija. Taip ir nutinka. VK Tobulėjimo akademija keliauja taip pat į 3 pogrupį. Krepšinio klubas išsibarstė. Pogrupis numeris 1. BC Vikingai 2. Pogrupis numeris 2. Egzistenciniai klausimai. Dar vieni ištikimi mūsų bičiuliai. Keliauja į pirmąjį pogrupį. Šventas Gralis, linkėjimai jums. Jūsų startinė pozicija bus pirmajame pogrupyje. Feratum. Žais grupėje numeris 2. Meridianas 2 komanda. Antroji Meridiano sudėtis rungtyniaus 3 pogrupyje. Šiemet iš Šalčininkų prisijungė ir dar vienas klubas, labai džiugu juos pasveikinti, linkėjimai Nova Fala komandai ir juos mes deleguojame į pogrupį numeris 2. Nemuno banga, krepšinio klubas, 7 lygoje, rungtyniaus ne kur kitur, o 3 pogrupyje. BC Vukai komanda. Žais 3 pogrupyje. BC One Two Ball klubas. Žais pogrupyje numeris 1. Kupiškėnų sporto klubas rungtyniaus 7 lygos. 3 pogrupyje. Krepšinio klubas Viesulas ir jų dubleriai žais pogrupyje numeris 1. Užgesę talentai
ir šios komandos startinė pozicija bus antrajame pogrupyje. Prieš paskutinę komandą 7 lygoje, tai yra VK Žvėryno Žvėrys. Ir žvėriukus mes pamatysime pogrupyje numeris 3. Paskutinė 7 lygos komanda – VK Eksperimentas. Ir jie startuos pirmajame pogrupyje. Taigi, 7 lygos burtai ištraukti. Ir dabar aš pakartosiu rezultatus. Pirmasis pogrupis. VK PIS dubleriai. Krepšinio klubas išsibarstė. Egzistenciniai klausimai. Šventas Gralis. BC One Two Ball. Krepšinio klubas Viesulas 2. Ir VK Eksperimentas. Antrasis pogrupis. VK Experienced. Aktyvi veikla 2. Abitra Team. BC Vikingai 2. Feratum. Nova Fala. Ir užgesę talentai. Ir trečiasis pogrupis – Oregonas, VK Tobulėjimo akademija, Meridianas, Nemuno banga krepšinio klubas BC Vukai, Vilniaus Kupiškėnų sporto klubas ir Žvėryno Žvėrys. Mes netrukus judėsime ir prie didžiausios mūsų dalyvių grupės, tai yra prie 5 lygos, apie ją, žinoma, reiktų pakalbėti atskirai. Kadangi net 30 komandų mes čia delegavome, tai bus tikrai įdomu pasižiūrėti, kaip joms seksis ir kaip jos gins savo pozicijas iškovotas pernai, na ir šiemet. 30 komandų rungtyniaus 3 pogrupiuose, tai yra A, B ir C, po 10 komandų kiekviename. 2 ratų sistema, tai yra namai ir svečiai, na ir tuomet į atkrintamąsias varžybas keliaus 16 geriausių komandų. Tai yra pirmos 5 vietos iš kiekvienos grupės ir geriausia 6 ekipa. Na, o visas komandas aš netrukus ir išvardinsiu, kurios dalyvaus 5 lygoje, ir tai yra klubai su pavadinimais. NKK, krepšinio klubas Juoda Balta, Gervėčių Kraštas, EKK Alternetas iš Elektrienų, Visatgatars, Nesakyk žmonai, Lentvaris, BKK Vėjas, MV United, Snackbox LT, Lidliniai, po 2 po 3, BC Baldų Arsenalas, Space Jam, LT 2021, Nepakeliui, Vilkas Rūkė, Lyderiai, AAK, MDIS, Brexit, Logistai, Duokdėdai 1, Restrakt, Socialinių mokslų kolegija, Vilniaus Vilkas ir krepšinio klubas Jėgeris. Prie jų dar prisijungs ir šie 3 klubai. Marijampolės, antroji sudėtis, Vilniaus krepšinio mokyklos 2002 metų komanda ir Pabradės jaunimo sporto klubas. Netrukus mano kolega paruoš burtus, na, o mes galėsim pereiti ir prie jų traukimo. Dar kartą priminsiu 5 lygos sistemą. 3 pogrupiai po 10 komandų. Į play-offus keliauja 1-5 užėmusios vietas komandos ir geriausia 6 skaičiuojant tarp 6 komandų. Trauksime burtus tą pačią tvarką, kaip ir traukiam visų lygų iki šiol. Tai yra, aš paminiu komandos pavadinimą, kartu su juo ištraukiam ir komandą, kuriame pogrupyje jinai žais. Pradėsime šį kartą nuo mūsų ištikimų dalyvių, tai yra Mažeikiškių krepšinio klubo, jie jau ne pirmą sezoną dalyvauja pirmenybėse ir šį kartą bus 5 lygoje. Štai burtai jau atkeliauja, ačiū mano kolegai. Ir kaip ir minėjau, MKK komandai mes traukiame pogrupio numerį. Ir tai yra pogrupis su numeriuku 1. Krepšinio klubas Juoda Balta. 5 lygoje žais grupėje taip pat numeris 1. Gervėčių Kraštas. Keliauja į pogrupį, numeriukas 3.
Elektrėnų krepšinio klubas Alternetas kausis grupėje penktoje lygoje su numeriuku 3. Visatgatas komanda keliauja į pogrupį. Numeris 2. Nesakyk žmonai. Ši komanda rungtyniaus grupėje numeris 2. Lentvaris žais pogrupyje numeriu 3. BKK Vėjas pogrupis numeris 1. MV United rungtyniaus grupėje numeris 2. Snackbox.lt žais taip pat penktoje lygoje ir jų pogrupis yra trečiasis. Lidliniai grumsis pogrupėje numeris 3. Po 2, po 3. Pogrupis numeris 1. Baldų Arsenalas žais grupėje numeris 2. Space Jam puikiai užsirekomendavę vasaros turnyro metu, dabar keliaus penktoje lygoje į antrąjį pogrupį. LT 2021 komanda, kiekvienais metais vis pakeičianti savo pavadinimą skaičiukose, šį kartą rungtyniaus penktosios lygos trečiame pogrupyje. Nepakeliui. Žais pogrupyje numeris 3. Vilkas rūke. Pogrupis numeris 1. Lyderiai. Pogrupis taip pat numeris 1. AAK komanda kausis grupėje su numeriuku 2. MDIS klubas pogrupis numeris 2. Dar vieni debiutantai, seni nauji debiutantai, pavadinkim taip. Brexit komanda pogrupis numeris 3. Logistai pogrupis numeris 1. Duok dėlį 1. Pogrupis numeris 2. Restrakt komanda pogrupis numeris 2. Socialinių mokslų kolegijos klubas žais pogrupyje numeris 1. Vilniaus Vilkas grupė numeris 3. Krepšinio klubas Jėgeris rungtyniaus antrajame pogrupyje. Marijampolio komanda žais grupėje numeris 1. VKM 2002 jaunimas pasirodys grupėje numeris 3. Na ir desertui dar vienas mišinys tarp jaunimo ir patyrusių žaidėjų, Pabradės jaunimo sporto klubas. Ir penktoje lygoje jie rungtyniaus
pogrupyje numeris 1. Dar kartą pakartosiu penktosios lygos burtų rezultatus. Pogrupis numeris 1. MKK. Krepšinio klubas Juoda Balta. BKK Vėjas. Po 2 po 3. Vilkas Rūke. Lyderiai. Logistai. Socialinių mokslų kolegija. Marijampolis ir Pabradės jaunimo sporto klubas. Antrasis pogrupis. Visat Gatavs. Nesakyk žmonai. MV United. Baldų arsenalas. Space Jam. AAK. MDIS. Duok dėdė 1. Restrakt ir krepšinio klubas Jėgeris. Na ir trečiasis pogrupis. Gerviečių kraštas. Elektrienų krepšinio klubas Alternetas. Lentvaris. Snackbox LT. Lidliniai, LT 2021, Nepakeliui, Brexit, Vilniaus Vilkas ir Vilniaus krepšinio mokyklos 2002 metų komanda. Taigi burtus ištraukėme. Toks netrumpas, tačiau tikiuosi įdomus procesas. Visiems linkiu sėkmės, svarbiausia sveikatos, būkite būtinai, išlikite atsakingi, tik tuomet krepšinio sezonas bus sėkmingas ir mes jį draugiškai visi pratęsę ir pabaigsime. Jau artimiausių metų su jumis susisieks atsakingi mūsų darbuotojai dėl tvarkaraščio derinimo, taigi neprasnauskit čempionato starto ir jeigu viskas tvarkoje, jau kitą savaitę mes pasimatysime Vilniaus krepšinio lygos dvikovose. Dar kartą visiems sveikatos, ištvermės, kantrybės, sezonas laukia sudėtingas, bet mes visi kartu jį įveiksime. Būtinai. Iki pasimatymo ir aikštelėse mažiau traumų. Ate.